Va. Greit pradėjo žydėti, nors šilta. Niek nabėdama, niek nabreko. Ir išpindėjai žmonės tame. Namonių dėkiam to. Čia reikės vasarą. Apie 15-20 minučių būtina reik pakaitinti, pavirinti, ką pažvers, nužveram. Ir pelį slovykus. Laba greta viskas. Po kokių 30, po 50 metų. Gal jaunims nebepaslinks nieko daryti. Nu, bus tai valdiški, tai bus parduotuvės, be abejo, ta gamyba, maistas, tiek yra. Bet va toks nuo mėnesį tas konservavams namų būda arba bus tokių, kur bus mėgėję. Gal nebebūti. Jo, žinok, čia gera uogienė. Skani. Viskas keita, žmonės jau tinginiau. Ting, bet ir tokius darbus. Skani bus. Užsukam karštą. Va. Skanu. Jau čia gali tepti blynę valgyti. Jo, ką parduotuvėj subombardaus, tausyk patys gaminsis. Žiūrėk, ką. Paleidom, tai į griuvėsius, nu, kon turi daryti, valgyti, tai rek. O, ką užkvepa. Česnaks ir acts ir visa kita. Nu, dabar bus tokie šviežiai marinuoti. Va. Ir viskas. Negali žinoti, kas ateityje bus. Aš nepranašus, tas negaliu pasakyti. Dabar, jeigu būtų kars, irgi žmonės pradėtų kitaip jau. Nebebūtų turtuolių tokių. Dabar tai irgi. Juk kas dedas? Milijonierių Lietuva atsirado. Iš kur? Iš dangaus nenukret. Ne mano, neberst pinigą. Irgi iš tų eilinių žmonių viskas yra. Iš mūsų kopras sukaup. Kažkas dirb, kažkas vargst, kažkas šiaip savo gyvenu, o kiti lopst savo gudrumu. Mok išnaudoti, mok pasinaudoti, mok susikrauti, mok, nu aišku, neįdirbti, kažkiek tai mąst, tos smegenėnis į gudris ten sugeba. Bet tai irgi iš kitų žmonių sąskaita. Kitų sąskaita. Kažkas uždirbtom pinigam, sukrauna. Skrusdėlis nesuneša. Mes sunešam tokiai šitą. Eilinė. O gal tu norėsi vežti į ką, tuo agurkėliu? Juk tau ta kamera nesunki.